Kartais savo apžvalgas pradedame nuo įdomaus fakto apie gamintoją. Kadangi šiandien kalbam apie BMW, štai jums įdomus faktas apie šį gamintoją. Ar žinojat, kad BMW vis dar gamina detales savo modeliam pagamintiam net antrojo pasaulinio karo metu? Kodėl? Taip yra todėl, kad jie nori, kad senųjų modelių mėgėjai ir restauratoriai niekada nepritrūktų dalių. Taigi, ką mes išbandom šiandien? Štai čia 2024 metais pagamintas paskutinės kartos 5 serijos BMW. Po kapotu 2 litrų dyzelis, generuojantis 197 arklio galias, varantis ratai visi, pavarų dėžė žinoma ir automatinė, o į aplinką išmetamos CO2 143 gramai vienam kilometrui, vadinasi taršos mokestis bus apie 80 eurų. 5 serijos BMW istorija prasidėjo labai senai, prieš daugiau negu 50 metų. 1972 nuo konvejerio nuriedėjo pirmasis 5 serijos BMW ir ko gero iš karto tapo mėgstamas pirkėjų ir vairuotojų, nes bėgant metams kartos keitėsi praktiškai be jokio sustojimo ir pernai metų gale pasirodė jau 6-oji šio BMW karta. Ieškodami paskutinės kartos 5 serijos BMW sau galėtumėte įrasti su 8 skirtingais varikliais. Gamoje benzinai ir dizeliai pagardinti mild hybrid sistemom, įkraunami hibridai ir netgi vien elektra varomi modeliai, kurie vadinasi ne 5 serijos BMW, o tiesiog i5. Silpniausia versija, kaip gaila bebūtų, yra tokia, kokią turim šiandien, 2 litrų dizelis, 197 arklio galios. Galingiausia versija bus varoma tik elektra, vadinsis M60, ir tokioj versijoje gausit jau net 601 arklio galią. Kadangi šiek tiek paminėjau ir vien elektra varomą versiją, truputį pakalbėkim apie ją. Toks modelis, tiksliau i5, gali turėti 2 baterijas 81 arba beveik 84 kWh ir realybėj tiek su viena, tiek su kita nuvažiuosit iki 500 km. Gera žinia ta, kad i5 priima net iki 205 kW krovimą, tai radė tokią stotelę, bent jau teoriškai iki 80% pasikrausit per 25-30 minučių. Šio modelio saugumas jau buvo patikrintas Euro NCAP ekspertų, pasirodė jis puikiai, pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, o šiek tiek prasčiau pasirodė saugumo sistemų testas. Tai jeigu ieškot šio automobilio, kaip visada siūlau užsukti autoplius.lt portalą, prie naudoto automobilių skelbimų jau turim keletą štai ir tokių modelių. Jeigu nerasit sau tinkamo ar neišsirinksit, tai užsukite autoplius.lt naujų automobilių katalogą. Na, dabar pažvelkim į kėbulą. Tai nėra faceliftas, tai yra visiškai naujas modelis, todėl ir, na, nori sakyti, kėbulas kritiškai pasikeitęs. Man asmeniškai jis pagražėjęs, intelektualesnis, inovatyvesnis, bet aišku, spręsti kiekvienam atskirai. Žibintai vis dar matriciniai, vis dar lediniai, vis dar iškerpantį šviesą ir, kaip sakau, juos tereiks įjungti ir daugiau nieko nedaryti. Grotelės keista, nepadidėjo, bet aplinkies atsirado LED juosta, tai net naktį galėsit pasimaivyti, kad važiuojat su BMW. Grotelės taip pat yra uždarytos, bet jos atsidaro, kai automobiliai pradeda, na, tiesiog trūk gaivos ir pasidaro karštą. O viena iš gražiausių vietų man yra štai šis įlinkimas ant kapoto, kuris tęsiasi iki pat ženkliuko, visai kaip M3. Pažvelgus į šoną puikiai atsiskleidžia, kad tai ilgas automobilis, jų ilgis 5 m 6 cm, nors jausmiškai vairuojant taip netrodo, bet tik to dar prieisim. Prošvaisa 15,4 cm, bet automobilis turi adaptyvę pakabą, tai prošvaisa gali lengvai kisti. Iš detalių turim chromo apdailą, pačioj pabaigoj turim ir gražų petaką, nes automobilis irgi yra petakas. Ratai 20 solių, dydis varijuoja nuo 19 iki 21. Taip pat turim, nors dabar nelabai matosi, nes tamsi mėlyna spalva, bet apačioje turim ir juodą apdailą. Tokią apdailą rasim ant visų modelių. Ir dar vieną dalyką noriu parodyti. Pažiūrėkit, kaip gražiai į kėbulą įlietos rankinėlės. Na, o gale turim dailiai išsilenkiančią bagažinę, jeigu tai būtų M60 versija, kurią minėjau elektrinė, čia būtų mini anglies pluošto spoileriukas, labai gražiai atrodo. Intelektualūs lediniai, labai paprasti žibintai, man jie labai patinka. Na, reišku, kaip visada, privalau padėkoti gamintojui už feikinių duslintuvų nedėjimą. Atsisėdusi vidų interjeras tiesiog dvelkia prabanga, bet tas BMW automobiliuose turbūt natūralu. Ir kaip ir kėbulas, taip ir interjeras man atrodo gerokai inovatyviau lyginant su praeitom kartom. Sumažėjo mygtukų, ar tas praktiškai yra gerai, dar prieisim, bet
tas mygtukų sumažėjimas tikrai bendrą vaizdą padaro labai gražų, daug ledų visur ir ant centrinės konsolės ir ant durų, du dideli ekranai, šviesi medžio apdaila, dvi skirtingos spalvos, tamsius lubos, šviesus salonas, na, kuria tokį mandagaus verslininko įvaizdį. Bet kokiu atveju mes privalom pažiūrėti į kokybę, tai kol kas nenustebinsiu, čia irgi nenustebinsiu, viskas labai minkšta, čia irgi minkšta. Čia aišku yra medžio apdaila, tai logiškai kieta, bet net netraška. Ir netgi čia, kur atsidaro daiktadėžė, ir tai minkšta apdaila. Dabar pajudinkim centrinę konsolę. Tai ne, aš išjudinau automobilį. Tai medžiagų kokybė, surinkimas, kaip ir priklauso BMW, puikus. Dabar perkim prie sėdynių. Tai pradėsiu gal nuo to, kad man jos labai labai patogios, jos tikrai minkštos, bet kaip kartais nutinka ne per minkštos, nes dvi dienas gana aktyviai su jo važinėjau ir man nugaras dar neskauda, nors mano nugara labai jautri, tai tas labai gerai. Labai gerai prilaiko iš šonų, užpakalį prilaiko iš šlaunį šiek tiek mažiau, bet principe pats automobilis minkštas, su juo greit tikrai nelėksim. Plius dar yra prasilginimas trupiniam, bet iš tikrųjų man jis labai patinka, nes maloniai prilaiko kojų apačias. Aišku, sėdynės yra elektrinės, turi atmintį, yra šildomas, vėsinamas, masažuojančios. Tai principe nelabai turiu kur kabinėtis, man jos labai labai patinka. Gal tik tai pakeišiu į neodinės, bet kokiu atveju, kai jos odinės ir baltos, tai bent jau karštą vasaros dieną jos stipriai neprikais. Dabar perinam prie multimedijos, apie kurią irgi pasakysiu, ko gero daug gerų dalykų, jau nekartą esu minėjęs, kad BMW moka gaminti multimedijas, ir ne tik dėl to, kad ekranas didelis ir ryškus, bet multimedija greitai veikia, čia yra galybė įvairiausių funkcijų, skaitant Apple CarPlay ir Android Auto, kurios veikia be laido. Atsirado YouTube appsas, tik neapsidžiaukit, YouTube galim žiūrėti tik tai tada, kai stovit vietoj. Yra žaidimų, žaidimai valdomi telefonu, nuskanavus QR kodą, telefonas virsta pulteliu ir pavyzdžiui, jeigu tai yra BMW i5 ir jį kraunat, galit pažaisti, arba jeigu paliekat vaikus ir išeinat į parduotuvę ar kažkur, jie turės ką veikti, tai pakankamai malonus elementas, o jį valdyti galima tiek jautraus ekrano pagalba, tiek ratukų esančių štai čia, tiek garsą padidinti ir sumažinti galim pirštu. Garsas didėja ir mažėja, tik dabar niekas negroja, tai tas nesimato. Dabar įsijungsiu galinio vaizdo kamerą, įsijungiu atskirų paspaudimų, pradėsiu nuo to, kad labai labai gera kokybė, labai ryškus vaizdas, netgi bandžiau naktį ir tada vaizdas man labai patiko. Visada įjungus galinę kamerą turėsim galo vaizdą ir 360 laipsnių vaizdą iš viršaus. Bet pagal tai, ko mums reikia, mes galim tą vaizdą pasikeisti, galim matyti tik tai parkavimo įtiklius ir galinę kamerą, galim matyti platų panoraminį vaizdą ir nematyti 360 laipsnių vaizdo. Tada galima, kadangi automobiliai yra kablys automatinis, iki to mes dar daisim, galim matyti vaizdą galinės dalies iš viršaus, galim matyti vaizdą priekinės dalies iš viršaus ir žinoma yra 3D vizualizacija. Ir automobilis sukasi ne su pirštu braukiant į ekraną, bet lyg paimant už oro ir truputėlį pasukant tą automobilį ir tada jis sukasi, bet taip nevalingai sukasi ir tą valdyti sudėtinga, tai tokia keistoka automobilio vieta. Klimato kontrolė viena iš vietų, kur galiu, noriu ir prisikabinsiu, nes BMW turėjo labai labai malonų klimato kontrolės valdymą, mygtukai buvo štai čia, fiziniai mažas ir labai aiškus ekranas per vidurį, bendram vaizdui tai nekenkė, bet sugalvojo BMW ir perkelė klimato kontrolės valdymą į ekraną. Principe visi pagrindiniai elementai, tai kairiai ir dešiniai pusiai visada yra matomi, galinės zonos beje valdomas yra atskirai galinių keleivių. Aišku, jeigu reikia papildomų nustatymų, jau teks eiti į papildomą klimato kontrolės meniu ir valdyti. Tai toks gal ne pats maloniausias sprendimas ir jeigu lyginsim su to, kas buvo, tai buvo tikrai patogiau, bet jeigu lyginsim su kitais automobiliais, kur klimato kontrolės valdymas yra ekrane, tai vien dėl didelio aiškaus ekrano ir puikaus greičio, tas valdymas netoks ir blogas. Beje, įdomus dalykas, klimato kontrolį galima nustatyti skirtingą temperatūrą kojom ir pavyzdžiui kūnui. Tik kaži, ar ta temperatūra nesusimaišys po kelių minučių. Vairuotojo ekranas taip pat skaitmeninis, panašaus dydžio kaip ir multimedija, taip pat labai ryškus, greit veikiantis, talpina savyje nemažai informacijos, turi keletą skirtingų vizualizacijų, jas galima keisti ranka, jos taip pat šiek tiek pasikeičia perjungiant važiavimo režimą, taip pat per šį ekraną visada galima matyti vaizdą per priekinę kamerą ir tas vaizdas ir spalvos netgi ryškesnės negu realybėj, nežinau kodėl ir apskritai nelabai žinau, kodėl dieną tos funkcijos reikia, bet naktį šitą funkciją greičiau negu mano akis tamsiu paros metu užfiksuoja gyvūnus ar be atšvaitų einančių žmonės,
Tai tokia prevencinė, pakankamai patogi saugumui skirta funkcija. Vairas puikiai tinka prie bendro interjero vaizdo, toks gana minimalistinis. Tiesa, šiek tiek storokas, bet gana malonus lietimui apsiūtas. Oda šildomas turi nukirstą apačią ir M ženkliuką. M ženkliukų šitam 2 litrų dizelį galima rasti ir kitose vietose, bet gal tiesiog prie to nesikabinėsiu. Vairas yra multifunkcinis, nepaisant to, kad atrodo, kad čia lietimui jautrus mygtukai, ačiū dievui, jie tokie nėra, jie yra fizinį, jos valdyti pakankamai lengva. Kairė pusė valdo kontrolės sistemas, dešinė šiek tiek keletą multimedijos funkcijų, bet įdomu tai, kad kai kurias funkcijas ekrane teks valdyti ne multifunkcinio vairo, o būtent multimedijos ekrano pagalba, tai tas gali kartais sukelti šio kito nepatogumą, bet ko gero nusistatysities ir paliksit visam laikui. Na, o dabar dėtuvės. Durise daug vietos labai nėra, bet dėtuvė pakankamai plati, tai sakykime, ne aukšta, bet pakankamai platų daiktą įsidėsti ir dar keletą kasdien vežiojamų daiktų. Kairiai vairo pusė nieko nėra, porankis, na, toks mane pats didžiausias, bet čia bent jau turim 12 voltų jungtį, jeigu reiktų kažką pasikrauti, kas nesikiša USB-C, nes dvi USB-C jungtis turim štai čia, kaip ir du puodelių laikiklius, štai čia dvi vietos pasidėti atskiriem gana nemažiem telefonom, tai viena iš tų vietų yra su bevėlio įkrovimo funkcija, kita be, jeigu reiks tos telefonus apkeisit, ir aišku, yra viena pagrindinė dėtuvėlė štai čia, kaip jau matote iš daiktų kiekio, tai gana sąžiningo dydžio. Na ir aišku, kaipgi prabangus automobilis be prabangaus elemento, tai yra stoglangis, kuris atsitraukia, bet gaila neatsidaro. Nu, dabar atsėdau galą, kaip visada atsėdu pats už savęs, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, mano ūgis 1,84 m, tai vietos čia man yra sočiai, tiek kojom, tiek ir mano galvai. Tiesa, truputėlį giliai sėdžiu ir mano keliai aukštai, tai norėtųsi, kad mano šlaunis būtų labiau prilaikytos. Ką jau padarysi? Langas atsidaro iki pat apačios, turim vieną užlaidėlę čia, turim vieną užlaidėlę štai čia, kurie atsitraukia atskirai, šiaip labai maloni detalė, paprastas toks elementas. Dar dvi klimato kontrolės zonos, abi sėdynės šildomos, dvi USB-C jungtis ir dar dvi USB-C jungtis, 4 USB-C jungtis. Pakomentuokit, kokiu atveju gale reikalingos 4 USB-C jungtis. Labai keista. Bet kokiu atveju tęsiant toliau turim po LED ant sėdynės, po atsidarančią tokią vietelę, kur galėtų įsikišti pakaba švarko ir kažkam tiesa aš tokius dalykus nežinau, kada panaudočiau. Tada ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimai tiek vienoj, tiek kitoj vietoj su dangteliais atsidarančiais, tad jų nepamesim. Porankis su dviem puodelių laikikliais ir nieko daugiau. Atsidaro vidurinė dalis, tai galim vežti kažkokį labai ilgą daiktą. Na ir principė turbūt čia, tiek čia tų elementų, kurių ir tai čia yra labai daug. Tiesa, man užkliuvo vienas dalykas. Nei už vienos sėdynės neturim kišenėlės. Penkto BMW su 2 litrų varikliu, kitaip sakant 520 BMW, bagažinės talpa 520, Audi A6 530, Mercedes-Benz E-Class 540, nu tai ten po 10 litrų skiriasi, bet iš principo visos yra panašios. Tai čia turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą kabliukų pirkinių krepšeliam, iš štai šios vietos atsirakinančias, bet neatsilenkiančias sėdynės, tai tą reiks padaryti iš vidaus, bet kokiu atveju pakankamai smagu, kad apskritai sedano kėblą turinčiam automobiliui tos sėdynės atsilenkia, bet bagažiniai nieko įmantraus. Dabar išvažiavom į kelią, pradėsiu nuo komforto ir turbūt būtų keista, jeigu pasakyčiau, kad automobilis kietas ir nekomfortiškas, tai aišku, jisai minkštas, adaptyvi pakaba atlieka puikų darbą, ko gero pagrindinis dalykas, kur geriausias bus šitas automobilis, tai ilgos, tolimos užmiesčio kelionės, tai tokiuose su šito automobiliu plauksit labai maloniai. Kas liečia važiavimą ir komfortą mieste, tai jis irgi neblogai susitvarko su sugulinčiais policininkais. Tiesa, reikia pasirinkti atinkamą greitį, nes galiniam keleiviam šiek tiek jaučiasi toks išmetimas į viršų, bet šulinių dangčiai ar kažkokios tai negilios duobės, netgi su 20 colių ratlankiais yra viskas labai jam gerai. Kas liečia valdymą mieste, tai automobilis nors ir didelis jausmiškai toks nėra, su jo manevruoti gana lengva, vairas sukiasi lengvai, progresyvus stabdžiai man labai patinka ir būtent kalbant apie valdymą mieste, man ko gero labiausiai iškliuvo tai, kad didelis susisukimo spindulys daugiau negu 12 metrų, tai kartais vienoje ir kitoje aikštelėje teks su juo pirmin atgal pamanevruoti.
Jeigu kalbėtume apie šiek tiek smagesnį važiavimo užmiestį, vingiuotais keliais, kaip aš mėgstu sakyti, aplink Labanorą ar panašiose vietose, tai su automobiliu galima smagiau prasilėkti, įsijungus sport važiavimo režimą, pakėtėja važiuoklė, pasunkėja vairas, toks atsiranda sportiškumo pojūtis, bet jeigu tai būtų ne 2 litrų dyzelis, gal ir galėčiau pasakyti, kad automobilis tampa šiek tiek sportišku, dabar tai atsiranda labiau jausmas ir tais keliukais tikrai mėgautis reikia atsakingai, nes važiuoklė gana minkšta. Pavarų dėžė automatinė, turi 8 pavaras, BMW moka gaminti automatinės pavarų dėžės, tai principė susitampimo kažkokio tai nėra, nebent nedidelis atsilikimas staigiai startuojant iš vietos, iš eigos pabandysim, dabar važiuojam 60 km per valandą, spaudžiu dugną, ir automobilis pradeda traukti. Tai tas mano galva atsilikimas buvo tikrai gana nedidelis, viskas su pavarų dėžė yra gerai. Mechaninės pavarų dėžės su šito modeliu nerasit, bet net jeigu ir gamintojas jie siūlytų, aš ko gero jums jos nerekomenduočiau. Kol sustojam prie šviesoforo, paminėsiu sąnaudas. Tai 2 litrų dyzeliukas su 197 arklio galiom. Sveria automobilis tuščia šiek tiek daugiau negu toną 700. Tai sąnaudos Vilniaus mieste tarp 6,5 ir 7,5 litrų. Man jos atrodo dar pakankamai neblogos. Mano kolega supyko, kad jos šiek tiek didokos. Čia ko gero spręsti kiekvienam atskirai, bet ko gero, jeigu važinėt tolimus atstumus, tai yra pats taupiausias variantas. Jeigu važinėt mieste ir užmiesti važinėt rečiau, tai galbūt būtų verta pasidairyti modelius su elektros prieskoniu arba vien elektrinius, aišku, priklausomai pagal jūsų gyvenimo būdą, ar turit kur krauti ir taip toliau, bet čia dabar labai stipriai nesiplėsiu. Matomumas priekyje labai geras. Statramšį gal kiek ir storoki, bet priekinis langas didelis, šoniai dideli, veidrodžiai dideli, tai priekinį neturiu prie ko kabinėtis. Gale langas irgi platus, pakankamai aukštas, tik šiuo atveju galinių sėdynių atlošai nenuleisti žemyn, bet ir tai vaizdui kliūdo tik truputį, jeigu jos nuleisčiau, tai viskas apskritai būtų labai gerai. Na, o kas liečia garsą izoliaciją, tai lyg ir truputėlį girdisi vėjo švilpimas pro statramščius, padidinus greitį iki tokio, kokiu Lietuvoje jau nebegalima važiuoti, gal ir atsirasti kažkoks švilpimas, bet būkim realistai, tai yra premium segmento prabangus sedanas, tai su garsą izoliacija viskas tvarko ir su kolega bent jau viduje galim kalbėtis viens ant kito nešaukdami. Na ir pabaigai kaip visada, ar verta rinktis paskutinės kartos 5 serijos BMW? Tai žinot, jeigu galit susitaikyti su automobilio naujojų stilių ir kaina, kuri naudotų automobilių skilti autoplius.lt portale prasideda nuo 66 tūkstančių, tai ko gero rinktis verta, nes praktiškai nėra daug kur prisikabinti. Bičiuliai, kaip visada, ačiū, kad mus žiūrit, užsukit į mūsų socialinius tinklus ir pasimatysim kitoje apžvalgoje.